Почти правда. Ничего себе. Снимай быстрее. Ar klausimas, ką nors daryti? Ką mes padarėm po jau, ne? Nieko neklausimas. Neplauksim mūsų prie kryžių, ne? Ne, tikrai. Nes užlietos landžių, kad jūs važiavote greitai. Sveiki, truputį pavėlavote į ralį. Pasveikinti. Vėjas iš priekio labai stiprus, nesuspėjom. Tai va dabar atėjo tik ten užbaigtuvę, ar ne? Tai mes kaip kolegos, draugai, pasveikinti jūs. Aš esu Egidijus Vabelis iš... Ką mes darom iš jūsų? Nieko. Buvo malonu.